kon jūs, Japona, bomžpakė, siaurakė, sveiki gyvi. Tai šiandien pagaliau pavyks mum pradėti savo kelionį į Fukushimą be pasą. Tai tik tą priminsiu, kad atvažiavęs pirmą dieną Japonijai pamečiau pasą, išsinuomojau motorolerį ir šiandien pradedu važiuoti link Fukushimas. Dabar esu Osakas mieste. Tai nors muniai iki Fukushimas dar beveik 1000 km, pažiūrėkit stoteis pavadinims. Fukushima Station. Tai aš savo motorolerį esu paliekęs biškėlį toliau, tai reikia palikti biškėlį šitą su metro ir būsim veito. Tai kas dabar svarbiausia, kad tas mon mopeds dar stovėtų vieto. Stova, aišku, gražuolis. Ir šalmą netgi buvau palieks, nes neturčikas bagažėnis. Čia tiesiog pamečiau savo šalmą ir tebėr. Įvesti savo parkavimą 110. Tai jo žodžiu, kažkokiu būdu dar tom kuprėnimonė čia reikia prisitaisyti. Kaip čia būtų patogiau. Aš turiu toj šitą visišką vaikiškus dirželius, bet čia monaniai net ne apie juos visos kuprėnis jaučiu. Kas čia ir neužsitėm, jo papa. O. Dėl pametėjimų gali būti saugus. Tik aišku, jis gali atsilaisvinti biškį per laiką, bet čia, žinokit, iš tikrųjų pakankama gera laikos. Ne, jau iš tikrųjų galėsim pradėti kelionį. Eina sau. Eina sau. Eina sau, žinokit, kaip noriu greičiau važiuoti. Proteininį peiną buvau pasiėmęs pusryčiam. Vėliau sustosim pavalgyti rimčiau, bet aš noriu greičiau važiuoti. Gerai. Šiandienas plans pradinį tašką turiu pasižymėjęs 100 km, dabar ir 10 valandą ryt. Nu tai manau, nesunkia bus ton 100 veikti. Ir kon, startaujam pagaliau. Iš tikrųjų, bičiulė, aš dar net neįsivaizduoju, kaip jūs muni girdate per ton mikrofoną ir kaip girdėsės, kaip aš važiausiu. Nu bet, pirmą dieną prastestausiam, o paskiau žiūrėsim. Užsivedi! Eina sau! Užsivedi! Važiuojam! Tai jau muni mašinas nori lenkt. Jau per lėtą važiuoju. Žiūrėkit, muniai raudonų lemputį užsidega, kad važiuoju daugiau negu 30. Tipo per didelis greitis. Jo, papa. 40. Kem 5. Važiuojam. Žodžiu, mopeds 50 išsibėgėjau. Bet kažkodėl ta limputė užsidega. Čia gal ir kažkas negali, manau, taip greit važiuoti. Eik, tu jeigu aš čia galėsum 50 važiuoti, tai čia viskas nebloga gaunas.
Dar tik reik priprasti, kad eismas vykst kairį pusį. Reik per daug nesugrybauti. Little pretty baby, ja. Nu, iš tikrųjų dar netur kažkokį kameros laikiklį normalaus. Tai dabar selfie stiką įkišau prikuprienis tai laikos. Bet čia nėra sprendėms. Reikės kažko geriau sugalvoti jaučiu. Aš lenku mašinas, beveik. Aplinksiam tu jau mopėdų kažkokį. Nemok važiuoti. Žiūrėkit, japoniok, ką pralinkiau. Aplinkiau pirmą Japoną. Nu gera, šiaip važiavėm su tau mopėdu. 50 km per valandą laisvą gali važiuoti. Tai manau pilna užteks 50 liekti. Nelabai ir tikėjaus, kad greičiau važiaus. Prieš nuomojantis tai rašė, kad 35 makstė važiavom, o pasirodė 50 liek. Pirms, antras, trets. Ir mums prireiks ketvirtą. Ova, važiau! O šypsena iki ausų. Iki pirmo grioviaus, aišku. Jož. Kažkur. Važiaudams kažkokį garsą išgirdau bumt, bet turbūt čia ne pas mane. Tai gal kažkoks buvo pašalinis garsas. Bet kaip gera atrodo, jūs pažiūrėkit. Hondėlį, visišką naują nuliovą Honda. Varom. Ką man patinka. Oi, atsiprašau, biškį nutempiau. Oi, aš jaučiu čia iš tos dabar Osakas gal išvažiausiu. Tai žiaurė užtruks, nes didelis lava miestas. Ir Unsa relė susijungs su miestu Kyotas. Tai du miestą ir susijungiant per didelį kaimą. Greitais traukinys! Pirm kart matau, Unta priekiai, pažiūrėkit, kuo greičiai nuvažiavo. Eina savo bullet train. Tai žodžiu, kad du didelį miestą susijungta išanu išvažiuoti, nu... Gali užtrukti visą dieną, atrodo. Atvažiavau į parduotuvę. Reik varyti nusipirkti gal kokį skanumyną. Šiaip labai populiarus čia Japonijoje toks Family Mart arba 7-Eleven. Bet anas realiai ir identiškas tiesiog. Pavadiniam skiras, bet vidau, man atrodo, beveik visiškai tas pats yra. Nu, užsukam, nusipirksim kažkam. Tai gerai, užeinam į parduotuvę, pažiūrėsim, ką atrodo tos japoniškas parduotuvės. Triusika, koinis, pirštukų tušinukų, higienos priemonės. Bomž paketą, konservuką. Nu savo čia gali gerai išgyventi. Pirštinį. Žinot, man atrodo, kad į Norfą būčiau atėjęs, gryną Norfą. Nu savo žiūrėkit, arbat kokius pakelius. Lipton. Gryna Pain pakeliai.
No. ありがとう。Žinot, kon, nuvariau į parduotuvę ir supratau, kad net nelaba valgyti ten nor. Tai pasiėmiau tokių saldumynų, visokių nesąmonių. Nu ką, mama pasakytų, kad nesąmonės, aš pasakyčiau, kad skanių dalykų visai pasigrėbiau. Žinot, kon čia pasiėmiau iš ledų šaldytovą. Čia ir ledų tokį rutuliuką tiesiog. Koks skanus. Tiesiog, kad būtų leds pagaliok, bet čia tiesiog rutuliuks be pagaliok. Koks gerulis. Šiaip koks dar čia yra biškėlį erzinantis dalykas Japonijoje, tai kad beveik nikur nėra šiukšlinių. Tarkim, aš dabar šitą pavalgiau prie degalėnės ir prie parduotuvės ir netur kur išmest šiukšlių. Turi tiesiog pasiimti su savim ir paskiau galbūt kažkur aš anon rasiu. Prie degalėnės įsivaizduoju, kokios galėtų būti. Bet šiaip miesti kapeinį irgi, nelabai ir tų tokių viešų šiukšlinių. Tai manau būtų visai teisingas striukė apsimauti, nes iš tikrųjų vėsoka. Pip, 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 pip. Jau biškį vau Oi. Aš dar kartas biškį susimaišau. Per kokį vietą reikia išlysti iš aikštėlės į sankryžą. Aš atsistojau čia prie dešinės pusės. Taigi Monika ir pusės reikia suktis. Jo, papa. Tu nebijok, aš spindulys, koks auksinis šiltas. Ohohoho. Šiaip iš tikrųjų pasakysiu, Japonijoje ir žiaurė paprasta ir lengva keliauti. Aš realiai šiandien dar tik pirm dieną štais išvažiavęs to moped, bet ką ir lengvė, žinokit. Ta prasme, čia važiuoju kaip kokiam žaidimui, nes visiška viskas, o jezau, kur kamera man. Čia važiuoju kaip kokiam žaidimui, nes visiška viskas vyksta pagal taisyklės. Nemačiau nei vien žmogaus, kad pažeidinėt kažkokius taisyklis. Vis taip dailė, atsargė, čia. Jokios policijos, nieks nikur nestabdo. Žodžiu, važiuoju kaip po savo keimą, realiai. Grina, kad jautus kaip savo keimą. Gera, tu man biškį nervini, iš tikrųjų taksioras, aš tave aplenksiu, jeigu tu nesupyksi lava. Tu taip lėta važiuoji, kad aš negaliu, man nerva jam. Eik, tu mėlyje, jūs pažiūrėkit, kur aš atvažiavau. Kas čia jūra, vandenys, ežers? Ežers. Būmt prie ežerėlio, prie vandenėlio. Tekina. Ta prasme, čia iš pažiūros gali pasirodyti tiesiog Japonijos ežers. Bet iš tikrųjų čia ir pats didžiausias Japonijos ežers. 670 kvadratinių kilometrų. Tokį maks didžiaus ežerėlis. O prie ežerą, ko galim rasti? Prie ežerą galim rasti aparatų. Pirmsyk matau aparatą, kur būtų galima ledus nusipirkti. Bet aš visai neseniai ledą valgiau, tai nežinau, jaučiu, kad neimsiu tiesiog. Tiesiog šį kartą praleisiu ton ledainį. Ir taip smurglis bėgiau. Čia meškerio žmonės kažko.
Aš čia buvau pasižymėjęs šiandienas tašką už 120 km, taip panašiai šiandien žadėjau nuvažiuoti. Ir pasirodo, Mona kempingą veitą prie to ežero ir turėjo būti tiesiog apie 100 km dabar važiaus pakrantį ir kažkur ten šią naktį apsistosiam. Tik dar netur palapėnis, kap ten nuvažiaus, bus kažkoks miestėlis, paieškosiam nusipirkti palapėnis, nes meigoti netur kur. Tai iš tikrųjų aš dar savis nemačiau iš šono, kaip aš atrodau prie to mopėdą. Iš tikrųjų, kaip aš važiuoju, unsa man atrodo, kad man biškį per mažas. Tai dabar pasistačiau kamerą, kad pamatyčiau, kaip iš tikrųjų man atrodo unsa. Nes aš kaip važiuoju, man kojas taip šitą susirėt. Nu, galiu pasakyti, kad trauklapis buvo biškį mažesnis už to mopėdą. Nors labai panašiai. Irgi wires remas į koją. O ką atrodau? Normaliai ar jaukinga? Atvažiavau į parduotuvę. Šitą palapėnį, vien ir vienintelį parduotuvė tik tą palapėnį, 30 eurų. Reik tokį pasičiopti. Ir šitą vien kilimėlį už porą eurasiukų. Viskas, nakvynė pasiruošta. Tik nežinau, kaip tilpsint motoroleriaus. Nu, ko aš dabar galiu pasakyti? Išleidau 30 eurų ir galėsiu miegoti porą savaičių palapinę. Man už 30 eurų čia išnein tik ta viešbutis viena nakčia. Tai aš čia bus bet kiek sutauks, apsimok tiesiog tom palapinį nusipirkt keliom savaitėm. Nu, ko nežinau, atrodo uždėjau. Turėtų laikytis. Čia šitą prisegiau su diržu, su kelniu diržu. Nežinau, kaip jis laikys, bet turėtų laikyti. Nu, pažiūrėk, atrodo tikra kaip kurjeris tiesiog. Ton šitą užmetus ant viršos. Legitinis kurjeris. Dar pasimėjau tokį šitą pirštinį, šėltas pirštinis. Nežinau, ką bus per lietų, jaučiu niekam tiekusis, bet dabar bus fainės, pasivažinėti. Irgi žiauriai pigiai, 3 eurų berods. Iš tikrųjų, jau 4 valandą vakar esu nuvažiavęs jau 100 km. Šiandien nuvažiavau 100 km. Bliam, gal net ir daug, nenuvažiavau. Jau visų dienų veik praėjau. Mon plans dabar buvo gal dar 100 važiuoti. Nes vienas kempings jau būtų čia tiesiog už 2 kilometrų, bet dar rungstė ir. Lietuvos laukai skambėjo, šieną pjūtė nuo dainų, sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Ko turime? Pirmą savo degalinį, man atrodo, pristosiam.
Deganiukas pirmasis. Įdomu, čia reikia pačiam piltais ar ne? Self okay. Sorry, which one? The benzene? Premium? Premium. Oh, okay. Can you show me how to fill? Because my first time. The cash. Yes, cash. Premium. Yes, premium. Full. Yes, full. Here. これでいけるかな。多分これで OK だと思う。多分5。多分。OK。OK。Viskas. 2 litrus 8 įsipyliau. Gražus jaučiu nebegausiu, ne? Savo 3 litro tik to tilp. Tai koks čia baks, kokį mažom bakėlis. O tai gražus negausiu. 500 tai išleidau. O ką gauti gražus? I fill only 3 liters. OK。はい。Give me cash back. Here. ありがとうございます。 Nice. Thank you. Okay, thanks. ありがとうございます。 Žodžiu, pas muni baks 5 litrą reiškia tiek. Ir dabar 3 litrus išvažinėjau ir nuvažiavau apie 130 km. Tai jo, žodžiu, važiuojam toliau, susiradau kempingą. Internete rodo, Kaunas yra uždaryts, bet uns yra pats artimiausias. Tai vis tiek važiuoju. Jeigu bus uždaryts, bandysiu mėgoti prie tvoros. Žodžiu, 7 val. Vakar atlėkiau čia į ton kempingą, bet uns yra visiškai uždaryts, tipo nedirb, nors uns šiaip ir prižiūrėts, matos. Visur žulį nupjauta, nu, tipo, aфигенно viskas atrodo. Tai nežinau, man dabar iš čia važiuoju kažkur dar toliau ir kur jau bus visiška naktis, nelabai norėčiau, tai man atrodo tiesiog šitą atvarau į to nanų kempingą ir čia šitą kažkur šuonį pasistatys palapėn tiesiog. Buvo ateis. Ir čia, tarkim, pasistatys palapėnį. Na ir viskas. Bandys mėgoti. Ir ryto atsikels kuo anksčiau ir nešu kudašių. Ta prasme, ką lengva pasistato palapėnį. Eina savo kažkas nerealaus. Ta prasme, aš nemokėdams, anom pastačiau dabar per, nežinau, per 2 minutės, per 1,5. O šiaip, anom gali sustatyti turbūt per koks 3 sekundės. Ko našiau palapinę, šiaip žiauriai patogiai, iš kur jau mėga norų. Nu, bet biški ir per vėlą čia atsisėdavo 8 val. Šitą beveik jau. Dėsim greit vakarienį. Minimaliai tokį. Pamačiau pardavinėti tokius kaip sušius. Kumščiaus dydžiaus sušė. Tiesiog va tokį šitą dydžiaus sušis.
Gerulis. Ir kon šiandien turim dar dešrų. Visišką šaltų dešrų. Skanaus. Po 5:20. Pažiūrėkit, kokio aš čia esu iš tikrųjų gražio labaveito. Čia viskas ir sutvarkyta, nušienauta. Tai dėl to man labai ir nemalonu. Čia iš tikrųjų buvau šią naktį miegoti. Nu, bet buvo užrakinta, tai buvo užrakinta. Ačiū pasakysiu nuoširdų jums Japona, kad mum čia įsileidot, nors ir net nežinodami, kad aš čia miegojau. Bet išmiegojau. Ačiū, arigato. Eina savo, aš iš tikrųjų niekados nepagalvoju atvarsi į kietą šalį, kad čia būna visokių laukinių gyvūnų. Nu aišku, čia toks kaip ir parkas, gal nėra ko bijoti, bet aš čia šitą miegojau už to medžiaus. O dabar čia atvariau, pažiūrėkit, tiesiog prie taką. Saugokitės gyvačių. Dabar turėjau savo baimę tokia, eis kažkur per pievą ir bijos dabar tų gyvačių. Galėjau geriau nepamatyti. Tai jo, bičiuliuką, po biškį pajudam, o mes dabar važiuojam link turbūt patį žinomiausią Japonijos mešką, tai yra Aokigaharos meška. Kodėl jis žinomiausias? Tai turbūt ne iš pačios gražiausias posis, bet tas miškas dar ir vadinams savižudžių mišku, katrami labai daug nusižudo žmonių. Tai dar ir sakoma, kad atseit tam miškių vaidenas, on ir toks mistinis miškas. Tai varom pasižiūrėsim, kaip ten iš tikrųjų atrodo. Iš tikrųjų, iki ten dar ir labai toliai važiuoti, virš 200 kilometrų, bet skrendam. Bambukai, bambukai keliauja su daina, bambukai su nuotaika gera. Tai bičiulė, sveiki atvykę į senovinį Japonijos kaimą. Tai seniau čia šitą tau kelių vaikščiodavo peškom iš Tokijo į Kyoto. Seniau per čia eidavo kelias. Panašiai prieš 300 metų. Prieš 300 metų. O dabar, kad mes šitą einam, tai seniau tiesiog vaikščiodavo su arklės, su asilas, su kuprinėm gabendavo, su eksprekis. Ir tai šitą namą realiai yra išlikę autentiški. Taip šitą atrodydavo. O, čia kažką gali suvalgyti. Nepasėmiau pinigėms, jaučiu. Igual la misma barniza. Hello. Pork meat, walnut, red beef, seeds, With meat, yes? pork.
Okay, take one. はい。300円。はい。はい。Thank you so ありがとう。 much. Very hot. Okay, thanks. Ooh, can I sit for a second? Okay. Japanese tea は tea. Oh, have tea also. Yes, tea, please. Cold. Hot. Cold. Cold tea, cold tea. Cold. 麦茶。Okay. はい、どうぞ。 Thank you. あ、no, no, no. No? Nu pasėmiau bulkelį tokį vieną. Atrodo, kad su mėsa ir su grybom. Kaip gerom tos bandėlis. Nikuman vadinasi. Nikuman bandutis toks. Koks 6 jaučių vieną net suvalgyčiau. Skanu. Chopsticks making workshop. Čia gali savo pagaliuks pasidaryti. Hello. Can I make my own chopsticks here? Yes, sure. So can I? Yeah. You will teach me? Yes. Here is a chopstick making workshop. Oh, nice. Yeah. Pasidarysim savo pagaliukus. Pabandysim bent jau. Okay. So first, choose your chopsticks. This is mine, I feel. Okay. So first, write the number 1 to 4 each side like this. Number 1, 2. Just to mark sides. Yes. Okay. And then using this jiggle, first using this side, right side. This one is after. Start number 1. Number 1. Yes, Right. here. And here is a little bit high. Mhm. Right? The higher. Shaving there is until flat this level. Using It makes the same level, yes? yeah, same level. Here is Yeah, I see higher, huh? yes. And then shaving until there is a flat. Mm-hmm. Okay? Okay. And kanna, this is kanna. Kanna. Yes, kanna. So shaving tool and how to use. So grab right hand. So don't touch here. Mhm. Here is a sharp. So like this, yes? Yes, and then left hand here. Yes, and you can move your desk and Okay. sheet. It's Yes, easier. yes, and then little push down a little bit, and then like this. Nice and Yes. And good smell, I think. Yeah, Yes. I like And this you smell. can take this shape with the shape. Yeah. They make all the sides the same? Yes. It's actually using right side is number 1, 2,
And then 3 and 4 is using left side. It's different. Yeah, different, little bit. So deep. Žodžiu, nusišlifavom, dabar reikės dvi pusės taip pat padaryti, paskui čia perkelsim ant to, kažkoks kitoks nuolydis ant to gaunas. Okay. So now I have to turn Yes, number number 2. 2. Yes. Esu tikras darbuotojas. Pasidarys pagaliuks. Visos kelionės metų galės suvalgyti sonas. Pažiūrėk, kaip pribražiau. Fish right. This is GoPro. DJI. DJI. Nice. Before I used GoPro, but now I switched to DJI. Oh, this one is better than GoPro. It's better. Especially at the night time Oh. and low light situations. Okay, this one finished also, I think. Oh yes, so nice, so clean. And then number 3 and 4 is using this side. Okay. At home, do you eat with your own sticks or no? Yeah, I use it. Really? Yes. Of course, I use it every day. So you're traveling? Yes, traveling alone with. Now I have a small motorcycle. Oh, great. Wow. So I rented in Osaka. Oh. So I came here. By motorcycle? Yeah. Wow, nice. It's like maximum speed 50 really? kilometers per hour. So small bike. Nice. So this one is finished now. Yeah. Let me see. Yes, very good. And then one more. So now we do the same with this one, yes? Yes. Okay. And then after Kanda, using sanding. Yeah. So sanding is the last part, yes? Yes. So using this one is a first, and then this one is a polish. So this one the first, Yeah. and later this one. Yeah, this one is finished. And top, like this, and then bottom. Yeah, you can just choose make around the corner or keep square. Okay. Nu ko, dar nusišlifuosiam šitą tu jau ir turėtų būti pabaiga, man atrodo. Šiaip kur mandai paliestantus, tai žiauriai švelnus. Šiauč man taip neišeis padaryti. Man taip atrodo. So how long have you been staying in Japan? Oh, I came on Monday. On Monday, yeah. Oh, just You know, I just came. The first day, I lost my passport in Osaka. what? Really? I just left somewhere, I don't know, in the bus or in the metro. So So you now I am illegal. Have no you passport. have passport. Wow. Okay, I think I'm done. Oh, you done? Okay. You check. Yes, very good. Good? Yeah, so smooth. Yes. Okay, I can write. It's just my name. Paulius. Oh, it's Oh, but okay. I see the same. Yeah. Oh, wow. Paulius Samoska. This one? Yeah. Oh, This channel. what so many followers you have? How many? 300,000, yeah? Well, you are like famous. Wow. So I hope making chopsticks. yeah. YouTube. You will see, yeah, you will see. Yeah. I'm gonna In a check. few days. Wow. Okay. Wow. Arigato gozaimasu. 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 Yes. Okay. ありがとうございます。ありがとう。 Bye. See あり you. がとうございます。Thank you. Bye. Nu ko, bičiuliai, jūs galvojat, pasidariau savo čopstikus. Ta prasme, tokie išvelni, žinokit, gavos. Jūs net neprimetat. Wow. Nice, žiauriai keita.
Čia dar mačiau į viršų, gali nuvaryti pavalgyti. Buvo žmonių eilė prie Vein restorano. Tai jaučia, kad ten ir geras. Reikia varyti pabandyti. Vietinį maistą dar kažkokį šautį. Žodžiu, čia šitą žmonės vietėlį, į kad man varys dabar pavalgyti. Atrodo, labai populiariai daug lauk žmonių. Ir kaip dariaus pagaliukus, paklausiau, ką reikia pasakyti, ačiū taisyklinga. Nes aš galvojau, kad tiesiog arigato, bet žinau dar kažkokį žodį sako. Tai sako arigato šiaip, sak draugelio, gali sakyti. Bet jeigu kitam žmogaus sako, ar kažkur parduotuvė, tai biškai nepagarbu ir. Arigato gozaimas. Arigato gozaimas. Nu toks, ačiū labai. Atvariau vidun, labai gerai, kad čia ir biškai turistin vietų, tai ir angliškas meniu. Aš norėčiau paragauti tos sobos, nesu niekados valgys. Toks biškai panašu į rameną tą sobą, bet kažkas tokį. Mushrooms jau čia šausia, visas soba su grybais. Okay, so I will take hot soba with mushrooms. Mushroom, okay. Okay. Yes, one. Okay. はい、お待ちください。大きい。お願いします。言葉温かいの一つお願いします。マッシュルームそば。なんていう辛い。Ir? Šitą žiūrėkit, atkeliavo mano soba su grybom. Savo atrodo, iš kur žiauriai didelį lėkštę, nežinau, kaip čia reikia suvalgyti. Sorry, can you change? Okay. Thank you. Yeah. Too strong. Okay. Yes. どうぞ。Vis laik prieš ateinant ir gerai pasižiūrėti reelsus, kaip kiti valgo. Tada ten jau mokėdams valgyti. Skaniai. Viskas įveikta. ありがとうございます。900円。はい、1000円お預かりします。100円お返しです。ありがとうございます。ありがとうございました。 Šiaip skaniai visai pavalgiau, nebuvo kažkas ten įspūdinga, bet turbūt niek įspūdinga ir nereikia tikėtis, tiesiog iš makaronų ir vandens su soja. Tai grybą visai niek tokia. Bet tokia. Soba, paprasta. Už ton sobą sumokėjau pitak, man atrodo, 900 kainavo. Užmiršau, ką vadinasi, jenų. Bet jūs pažiūrėkit, kokis mini žmonių. Aišku, čia 95% turistų, tai iš pačios Japonijos iš tikrųjų. Bet, wow, tokie šniūros, ką užėjom. Neįtikėtina. Dabar iš tikrųjų balandis, tai net nėra dar turistų sezonas. Vis var labiau vasar, dabar visai nesna tik atšėl. Nu tai kon, bičiuliai. Važiuojam po biškį link tuo mešką savižudžių, kur norėjau, bet šiandien jau tikra nebespėsiu. Bet niek baisaus, man ir nėra privaloma ten suspėti. Tai kai galėsiu, teik nuvažiausiu dar apie 100 kilometrų, stosim meigot, o rytoj jau pasiliksiam mešką.
Ei, o jūs žinojot, kad Japonijoje ir meškų? Jo, papa, tai ne tik gyvačių, bet ir meškų reik saugotis. Nu, čia šitas toks netikėtas biški. Nu, kas jį nepasivelkam, Toyotų prisipirkiant tokių. Praleido, nes pamat, koks skuodžius važiuon iš gal. Svaizduojat, muni mašiną praleido. Su tokiu kvinkiu parlėtų iš gal. Neatlaik spaudėjom kvinkiaus. Atvariau į savo stovyklavietę. Žodžiu, buvau įsivedęs į Google Maps važiuoti į kempingą. Nuvažiuoju ir eilinį kartą uždaryts. Bet šį kartą buvau su aukšto tvor, tai nepavyko įvažiuoti. Tai atvariau kokius 2 kilometrus už kempingą. Čia šitą toks keliuks. Ir nuo to keliok čia šitą nusukau. Žiūr, toks miškas, pažiūrėkit. Aikštėlį, gražiausi miškas išvalyts. Aišku, mopėdai įsistūmiau, nevažiavau. Nu ir šitą šaus čia palapėntą vietą. Čia ir kažkių senų mašinų laužų pristatyt. Bet nemanau, kad čia kažkam užklius laba. Lingva pasistata, aš negaliu patikėti. Bičiuliuzai, čia šitą būtent mums jau reikės atsisveikinti. Aš jau savo ofisį varysiu prie kompa. Tai tam kartą šiandien teik, rytoj jau pasileiktų savižudžių mešką, pamatysim kalną Fuji. Dar viena Japonijos pilis, paskiau turėtumėm susitiekti su Japonijos beždžionėm, pasisveikinti, pasimošti sonom. Ir po biškį judėsim link savo kelionės tikslą – Fukushimas atominis elektrėnis. Tai jeigu jau pažiūrėti iki pačių gal, paspausk like, paspausk subscribe. Ai, be to, dėl pasa policijai mūniai dar neskombino. Turbūt nerada. Parašyk komentarą, pasidalink su draugai, jeigu tu turi. O mes susitiksim už keletas dienų. Iki.